Sveiki, esu Aušra. Šiandieną jums papasakosiu, kokias rekomenduojame turėti priemonės, jeigu ruošiatės augintiniu keliauti automobiliu. Tai visų pirmiausia yra svarbus augintinio saugumas. Tai jokių būdų negalite vežti augintinio tiesiog ant kelių, mašinoje, laisvai. Tai turite rinktis saugias priemonės, kurios užtikrina saugų augintinio transportavimą. Tai gali būti įprastas boksas. Tokį boksą būtinai turite taip pat prisegti su saugos diržais, kad jisai neslidinėtų ir tiesiog staigiai stabdant ar kitais nelaimės atvejais augintinis išliktų saugus. Kita alternatyvi priemonė tai yra saugos diržai. Toksai saugos diržas segasi į automobilio diržo sagtį ir apjuosia augintiniui aplink rutinę. Kaip papildomą priemonę galite naudoti įvairias medžiaginės pertvaras, kurios gali atskirti arba bagažinę, arba galinę automobilio dalį, arba jeigu jūsų augintinis yra didesnis, galite rinktis įvairius metalinius narvus, kurie saugiai pasistato bagažinėje. Taip pat kelionėms augintiniu rekomenduojame turėti ir pirmąją vaistinėlę. Na, o jeigu su augintiniu keliaujate šiltu vasaros metu, būtinai reikia pasirūpinti, kad augintinis nesukaistų, taigi naudokite įvairius ventiliatorius, kurie tvirtinasi prie boksiuko arba prie narvo. Ir žinoma, reikia nepamiršti apsisaugoti nuo įvairių nelaimingų atsitikimų, tai būtent tokios daugkartinės palutės arba vienkartinės palutės tiesiasi į narvą arba boksą. Taip pat kelionės metu turite užtikrinti šviežaus vandens padavimą savo augintiniui. Tai galite padaryti su įvairiomis gertuvėmis, kurios turi vandens talpą, arba tokiais kompaktiškais dubenėliais. Jeigu transportuojant augintinį naudojate boksą, galite rinktis ir tokias gertuvės, kurios tvirtinasi prie bokso. Jeigu su augintiniu keliaujate vasaros metu, kuomet yra parazitų sezonas, tai būtina užtikrinti augintinio apsaugą nuo erkių. Tai galite padaryti su natūralia apsauga, tai ultragarsiniais pakabukais, kurioje veikia atbaidančiai. Taip pat galite naudoti lašus arba purškalus arba antiparazitinį antkaklį. Taip pat, jeigu jūsų augintinis nėra pratęs keliauti ir šiek tiek jaudinasi kelionės metu ar stresuoja, galite rinktis eterinių aliejų mišinį Stress Relief, kuris savo sudėtyje turi veikiančių raminančių eterinių aliejų. Arba kita alternatyva tai yra antkaklis, kuris taip pat veikia raminančiai. Taigi, jeigu norite sužinoti daugiau naudingų patarimų, sekite Kika Lietuva YouTube paskyrą arba jeigu turite daugiau klausimų, rašykite mums į Kika Facebooką.